Na štai, toliau mokymuisi Java naudosime tokią aplinką GreenFoot. Svetainė labai paprasta, greenfoot.org. Ir jį aišku galima parsisiųsti, turbūt čia. Taip pat matomai galima paskaitinėti knygą kažkokią, nežinau ar už ją reikia mokėti. Bla bla bla. Introduction, sample chapters. Na, galite paskaitinėti šį beitą. O dar geriau tiesiog pabandyti. Ja paleidus, pradžiai atidaro tutorial scenario. Gerai, yra, man atrodo, trys pagrindiniai pavyzdžiai. Vieną iš jų mes pradžiai ir nagrinėsime. Dabar daro iš sisteminės vietos, dėl to ten negalėsiu nieko keisti. Tai reikės išsaugoti naujoje vietoje. Gal tai ilgokai masto? Štai. Na va, mūsų, reiškia, aplinka atrodo taip. Nieko čia rimto. Bet idėja tokia. Yra vadinamas pasaulis arba tokia veiksmo ekranas ir yra veikėjai, aktoriai. Galim tos aktorius tokiu būdu, paspaudžiam dešinį klavišą, new wombat, kažkokie burundukai yra ir yra lapai. Ir kažkas vyksta tada. Pabandom pažiūrėti daugiau lapų. Run. Galima paspausti run. Brandukas eina ratu. Ir man atrodo, nespėjau, jis turėtų suvalgyti lapus. Va, sustojo ir suvalgė. Nu ir kas čia ypatingo? Kaip ir nieko. Pažiūrim, kaip tai užprogramuota. Galim du kartus paspausti ant to vombato. Taip, čia yra jo kodas. Yra, taip, iškai čia sumažintas vaizdas. Ir čia pradžia. Esmė Java'oje beveik visa yra, kad programa skirstoma į klases. Panašiai kaip gimnazijoje moksleiviai į klases, tai čia programa. Nu, iš tikrųjų, tai klasė yra tiesiog sugrupuojama kintamųjų ir tam tikrų funkcijų rinkinys. Tai yra tos funkcijos, kuriam reikalingi atinkami kintamieji, bus naudojamas, nu, jie bus naudojami tiesiog kartu. Yra paskui daugiau tų klasių savybių, bet apie viską iš eilės. Čia yra kintamieji prašyti. Šitos litanijos priekyje galite per daug kol kas nesigilinti. Šiaip private reiškia, kad kintamasis bus matomas tik tais klasės viduj. Static reiškia, kad vieta jam išskiriama kompiliavimo metu, o ne sukuriant, kaip sakant, programos eigoj. O final net nežinau, ką reiškia, bet nu, geriau palikti, jeigu yra. Int reiškia integer, reiškia ist pagal tais kažkaip, ai, čia tik sutartinis pasižymėjimas. Gal final netgi reiškia, kad yra konstanta ir jis nebus keičiamas apskritai. East, west, south, north, tiesiog kad būtų aiškiau, iš tikrųjų bus skaičiukai, bet pavadinimas bus suprantamas žmogiškai. Taip, dabar bus kitas kintamasis, tai čia jau tikras kintamasis, ne joks, ne konstanta. Kryptis ir kiek lapų suvalgyta. Tokia pirmoji funkcija, jinai iš tiesų įvykdoma tada, kai tas burundukas sukuriamas. Pirmą kartą jam reiškia, atsirandant, tai nurodo, kad jis žiūrėtų į rytus ir turėtų nulis valgytų lapų. Ir esminė funkcija, kurią daugiausia galbūt reikės keisti, yra act. Ką jinai daro? Jinai tiesiog kiekvienu momentu, o čia nebūtina, jinai būna įvykdoma, reiškia, kaip veikia apskritai tokios programėlės. Pastoviai, reiškia, iškviečiama ta act funkcija kiekvienam veikėjui ir taip veiksmas po truputį rutuliojasi. O tą va, kartojimą, kas kiekvieną tenais laiko momentą atlieka, jau pati, kaip sakant, šitos sistemos varikliukas. Toks engine'as kažkoks yra, GreenFoot'o. Tas engine'as, ko gero, gaunamas iš čia. Taip. Nu ir ką, jeigu randam lapą, kažkokiu būdu jis patikrina randa lapą, va matau tą funkciją found leaf, čia naudojama, tada, sako, suvalgom lapą. Toliau, jeigu galima judėti, einam pirmin, o jeigu jau atsirėmėm į sieną, ko gero, tai tada pasukam į kairę. Ir
štai šitos funkcijos, kaip sakėm, klasė yra funkcijų ir kintamųjų rinkinys, tos funkcijos visos yra toj pačioj klasėje šiuo atveju. Nes jos reikalingos tam burundukui. Štai. Jeigu rado lapą, tai kaip čia daro? Jis naudoja matomai jau kažkokią gudrią funkciją, kuri paimta iš GreenFoot bibliotekos arba modulio ir reiškia patikrina, ar jo vietoj, tai yra nuo jo nutolės per 0,0 koordinačių, yra lapas. Ir jeigu taip, tai taip. Jeigu ne, tai grąžinam ne. Taip, funkcijos apraše, to pačiu vat papasakosiu, gali būti nebūtinai void grąžinama reikšmė, bet boolean, nuo žodžio bool, reiškia ta boolio algebra, loginis kintamasis, gali būti true arba false. Gerai, o kaip mes lapą suvalgom, tuomet jis vėl, jeigu rado lapą, dar kartą tą lapą pasiima, ir tada sako, jeigu jisai iš tikrųjų vat, jau tikrai yra, iš mūsų vato, vadinkim, pasaulio, reiškia veiksmo zonos, tą lapą pašalina. Čia jau reiškia, yra pasaulio kažkokia funkcija, matot, jinai per taškiuką sujungta su mūsų pasaulio, nu, kintamuoju gal, arba objektu. Ir padidina suvalgytų lapų kiekį. O kai reikia eiti, tai jis čia pasitikrina, į kurią pusę žiūri ir pakeičia savo koordinates. Nustato naujas koordinates, paimdamas seną ir jeigu reikia, ją pakeisdamas per vieną langelį. Taip, o čia patikrina, ar galima eiti tą kryptim, kurią žiūri. Čia kaip pasisukti, priklausomai nuo to, kur tu esi. Čia truputį susitingiau, sakyčiau, negu vežliuko grafika, bet tos funkcijos galima net kitą kartą nesigilinti tai, kas yra viduj, jeigu pati funkcija elgiasi jums, kaip sakant, tinkamai. Štai. Ir kas įdomesnio, galima pažiūrėti, kaip lapas elgiasi. Du kartus paspaudžiam. Dar du kartus paspaudžiam. Lapas elgiasi labai paprastai. Tiesiog yra lapas. Jis paveldi, kaip ir tas burundukas, visas savybės iš klasės aktorius. Nu ir čia kol kas nieko nedaro. Mes galim sukurti dar vieną kokį nors lapą. Reiškia new subclass. Iš to mes galim pavadinimą. Pavadinimai būna iš didžiosios. Pavyzdžiui, čia užduotį reikės sukurti nuodingą lapą. Kuris valgęs brandukas pats miršta. Taip, dabar kokį nors paveiksliuką galima. Ta patį arba kokį nors kitą. Nu, galbūt čia panašus į lapą koks va. Čia irgi lapas. Nu, taip. Ok. Ai, teisingai, mūsų projektas yra read only. Nu, tai mes sakom save a copy as. Taip, kur mes čia išsaugosim. Pala. Namai. Nu ir gerai, bus čia. Put. Save. Tikėkime, kad išsaugojo, tai jūs pamandysim dar kartą. Ne new leaf, mums čia norėjosi, bet new subclass. Dar kartelį, poison. Dar kartelį, taip, ok. Ha, reiškia, reikia šitą dabartinį uždaryti ir naują atidaryti. Open. Aha, aš jau galėjau dar katalogą skurti, nu tebūnie. Pavadinau irgi negudriausiai, čia reikėtų paminėti, kad čia yra tie patys vombatai. Taip, dabar atidarinės, kiek suprantu. Gal šitą reikia uždaryti. Close. Ir tuomet, o, atsidaro naujas. Čia taip flegmiškai šiek tiek veikia. O, tarp kitko, naujas atsidaro, žiūriu, kažkoks tarsi nedadarytas. Nesukompiliuotas, jeigu tai būna pabraukytas. Nu ir nesvarbu. New subclass.
Taip, nature. Taip, lapas, poison. Ok. Va, atsirado. Ir tada reikia sukompiliuoti. Kol kas tas poison lapas, jis nieko nedaro. Jis elgis taip pat kaip... O, sukompiliavo. Taip, new wombat. Tarp ko gali wombatai būti keli, bet užteks į vieno. Naujas lapas. Dar vienas naujas lapas. Čia kur nors gali būti. Ir dar vienas naujas... Atseit nuodas. Čia. Tarp kitko turimą situaciją mes galim labai paprastai išsaugoti. Va, save the world. Išgelbėkim pasaulį. Save tai iš tiesų mums į va, šito pasaulio programą automatiškai įkelia mūsų išsidėstymą dabartinį. Void prepare funkcija yra, kur paruošia pasaulį veiksmui. Nu ir gerai. Išsaugota, uždarom ir pabandom run. Suvalgo šitą lapą ir šitą suvalgo. O kodėl suvalgė šitą, nors čia pavadinimas poison, o ne leaf? Nes, nu pažiūrim, kaip tas vombatas elgiasi, kai nori valgyti. Taip. Nes klasių, vadinkim, hierarchijoj, poison gauna visas savybės iš leaf. Panašiai, kaip būna biologijoje klasifikacija, ten ar gyvūno ar kažko. Tai čia jis irgi paveldi lapo, nu, kaip galimybės. Ir dėl to jis irgi pripažįstamas kaip lapas. Užtekstam kartui, daugiau per pamoką.